Laura, pirmiausia, sveikinu su pergalė, su pirmaisiais trim taškais, ar labai jų laukite? Laukiame, tikrai jau jautėme spaudimą gauti pirmosius taškus, tai džiaugiuosi, kad pavyko šią užduotį įgyvendinti. Na ir apie pačias rungtynes. Atrodė taip gana greitas įvartis ir taip pagal žaidimą atrodo dominavo, tačiau po to antro įvarčio nebuvo. Taip, labai norėjome įmušti antrą įvartį, jausti saugiai, kontroliuoti žaidimą. Tai pavyko kontroliuoti kamuolį, šią užduotį išpildėme, bet dar trūksta susižaidimo ir to aštrumo atakoje užbaigimo. Tai šios užduoties dėje nepavyko įgyvendinti. Šiandien jūsų komandai vadovavo trenerio asistentas Vytautas Lukša. Gal truputį trūko ir vyriausiojo trenerio ant pagrindinio jūsų laivo laiptelio? Na, trūko, bet manau, kad treneris Vytautas puikiai susitvarkė. Šiek tiek mažoka pavojingų momentų sukūrė komandą. Su kuo tai sietumėt? Ar galbūt jūs ne viską išpildėte, galbūt varžovės to neleido? Manau, kad ir varžovės neleido lengvai prasiveršti, puikiai uždengė tarpus, bet dar ir mums komandai trūksta susižaidimo, vis dėlto dar tik tai antros rungtynės, daug žaidėjų iš užsienio, neilgai žaidžiame kartu, tai dar trūksta to susižaidimo atakoje ypač. Minėjot, užsiminėt apie žaidėjas iš užsienio, nes tikrai pasikeitė sudėtis ir daug yra, kiek... Kas labiausiai krenta į akis, žaidžiant su šiom žaidėjom? Kuo jos kitokios nei lietuvaitės? Na, žymiai greičiau masto turbūt, tai galima išskirti. Ir tiesiog dar trūksta tokio bendro pajutimo, kaip jos įsivaizduoja, kad mes žaidžiame, ir kaip mes norėtume, kaip mes tikėtumėmės, kad jos žaismumis. Tai dar tiesiog trūksta tokio bendro sužaidimo, bet vis dėlto tiek jos žaidžia futbolą, tiek mes žaidžiam futbolą. Manau, kad čia nėra esminio skirtumo, tik tai, kad jos žymiai greičiau masto ir dar dėl to trūksta. Truputį pajutimo vienas kitu. Nu, tu esi komandos kapitonė, tai tarsi tokia turėtum ir siejanti grandis galbūt tarp legionierių lietuvių merginų. Na, čia irgi sudėtinga užduotis, todėl kad yra merginų iš Ukrainos, kurios sunkiai kalba angliškai, ir taip pat žaidėjų iš Amerikos ir Kanados, kurios kalba tik anglų kalba, todėl tenka truputį savai... truputį savo kelti užduotį kalbėti keliom kalbomis, tai tas šiek tiek sudėtinga, bet manau, kad pagrindinius žodžius visos išmoks ir pavyks susikalbėti, nesvarbu kokia kalba. O ko lauktum iš sekančių rungtynių? Na, tikiuosi, kad padirbėsime treniruotėse, ypač ties užbaigimo atakos, ir žaisime aštriau, ir pelnysime daugiau įvarčių, ir žaisime užtikrinčiau.